Gerai, tęsiam pokalbį. Šiandien mes, o, kaip atsidaro. Šiandien mes pilsim degalus. Ir žinau, kad daugelis iš jūsų turbūt jau žinot, kad dabar kainos yra sukilę smarkiai. Šinais pas mus yra ne X3M, bet X3 M40A. Ir parašyta sąlygose, kad pilti turėčiau 91 Supreme benziną, tai yra brangiausia. Tai ir nėra 95 arba 98, kaip pas mus Lietuvoje arba Europoje. Čionais yra pas juos šiek tiek kitaip viskas matuojama. Kokios kainos? Žiūrėkit, žemiausias yra 8,7, tai 6,9 už galoną. Po to yra 6,9. I always said it at 69. Ir mūsų brangiausias, tai kaip mūsų 98, tai bus 6,79 už galoną. Kiek yra tas galonas? Galonas yra 3 litrai 75 šimtosios, jeigu aš klystu. Norėjau mokėti kešu, bet ne, sako, duok kortą, tai čia labai paprastai, beje, kai kuriuose vietose cheap cards not allowed. Čia labai paprastai, beje. Denied. Pas juos, beje, vat įdomus bairis, čia yra su čipu tipo, pas juos yra be čipo kortelės. Kažkur priima, kažkur nepriima. Ką mes dabar darysim, realiai aš nežinau. Bandau dar kartą. Einu klausti į vidų, ar galima kešu atsiskaityti. Amerika. 2 seconds later. Tipo kreditą papildžiau už 80 baksų kortą. Sako, už kiek pilsi? Sakau, pilną baką. Kiek tai? Aš neįsivaizduoju. Kaip suprantu, gražos aš jeigu ką negausiu. Pilam. Nu tai vat skaičiuokit. O dabar Valentinai, tu montuoji, paskaičiuok, prašau. Vienas galonas. 6 dolerių 79 centus kainuoja. Paskaičiuok, prašau, kiek už litrą. Šimtai, sakiau, kas nesat buvę Amerikoje, šiek tiek toks jausmas, kad, nu, aišku, kontinentas kitas, bet toks jausmas, kad kitoj planetoj, nu, smarkiai skiriasi. Jeigu jūs tik taip buvot Europoj, nu, smarkiai skiriasi va tokiose smulkmenose, sakykim, ten numatavimo sistema kitokia, ne, ten pas juos 24 valandos, o kas 12 valandų ten skaičiuoja, benzinas kitoks, visokiausiai pipsikai tokios pasmūkinos kitokios, kortelės kitokios, su čipu yra be čipu, kažkur reikia pasirašinėti, nu kitaip viskas. Atvažiavom šiandien į Malibu Creek State Park, vienas labai didelis parkas, vėlgi, čionais, kaip aš suprantu, yra Santa Monikos, Berods kalnai, labai didelis toks regionas, ir mums prieš tai pasakė, čionais vietiniai, su viena tokia lietuvė vietinė bendravim, sako, jinai mums rodė, Instagram'e buvo pamačiusi didžiulę tokią gyvatę iš tikrųjų, ir pasakau, kad čia yra visų pirma A, gyvačių, B, kojotų, kojotą jūs jau matėt prieš tai vienam vloge, čia yra skorpionai, Mountain Lion, mes kada varysim po to į Yosemite parką, Mountain Lions yra irgi labai labai pavojingi. Čia yra tikri lokiai, tai yra meškos, jų irgi reikia saugotis, apie tai irgi papasakosim, kada tenais varysim. Čia visokiausių, žinokit, yra labai gyvių, taip kad sakė saugotis, bet kada važiavom į parką, paklausim, sakau, gyvačių čia yra, nes nu čia pamatysit, čia laukinė konkreti gamta, sako, yra, bet tai pasižiūrėjo, probably not today. Aš nežinau, gal oras jiems kažkoks netoks, gal jiems nepatinka rūkas arba debesis ir jiems reikalingas saulė ir žydras dangus, nežinau. Bet varysim, pasižiūrėsim, čia sako, yra visko, čia ir upės kažkokios yra, ir tokio maždaug aukščio kažkokie tai žolė yra, sako, gražias nutrukos galima padaryti. Šiaip yra faina, varom kartu su jumis, viską jums parodysim. Žinot, yra tokie žmonės, kurie, nežinot, nuotraukos daro, video daro, rodo kažkokį savo gyvenimą, tiesiog kad tam, kad pasipuikuot. Mes iš tikrųjų darom iš kitos šiek tiek pusės ir kada mes rodom ten, sakykim, Instagram'e arba Facebook'e arba kažkur kitur netgi per šitos video, kad mes, sakykim, ten patys nevalgom šlamšto 95 atvejais iš 100, kad vaikas mūsų nevalgo saldumynų ir viso kito, tai mes norim tai padaryti tam, kad parodyti pavyzdį, kad iš tikrųjų tas yra įmanoma. Nes žmonės man sako, kad nu neįmanoma, vaikas, jam reikia valgyti šokoladą, jam reikia valgyti saldainius. Mano mačiutė sako, iš vis,
Beje, jinai ten turi tokį savotišką kaip ir medicinos išlavimą, jinai sako, bet tai šokoladas, cukrus reikalingas smegenims. Ir mes kelis kartus bandėm su ją aiškinti, sako, bet kiekvienas angliavandenis tampa gliukozė, tai yra cukrumi organizme. Tai sakau, kuo skiriasi tavo manimu šokolado cukrus ir, sakykime, grikių cukrus arba ten bulvių cukrus ir taip toliau. Jinai negali atsakyti. Tai bičiuliai, mūsų vaikas, dabar jam 3,5 beveik metų, jisai nėra gyvenime dar suvalgęs ne vieno saldainio, jisai nėra valgęs ledų, šokoladukų ir visokio kitokio šlamšto. Taip jisai valgo kitus šokoladukus, ten kur yra, sakykime, iš vaisių, be pridėtinio cukraus, be GMO, be palmių aliejus ir viso kito šlamšto. Ir pavyzdžiui, dabar, kada mes atvykom štai čia į JAV mėnesiui, aš žinau, kad čia gan brangu, tai čia numeris viena priežastis, kodėl mes nutarėm daryti tai, ką mes dabar darom, tai papasakosiu, ką būtent. Ir antra priežastis, tai be abejo, dėl to, kad mes norim patys kontroliuoti, ką mes valgom. Atvykę čia į JAV, mes užsakėm čia pažįstamai mūsų grilį ir multifunkcinį puodą. Ką mes su jais darom? Visų pirma, grilinam visokiausią mėsą, nuo jautinus iki vištienus, iki kalkutienus ir taip toliau. Ir sakykime, mes kada multifunkcinį puodą turim, mes tenais iš pat ryto ir vakare mes su sūnum visą valgom avižų košę. Jau vienas, antra, galima išvirti makaronus, trečia, galima išvirti ryžius. Mes pasidarom maistą su savim ir realiai sutaupom daug, daug pinigų, nes trim žmonėm pavalgyti paprasčiausioj kavinėje JAV, bent jau Kalifornijoje, nu minimum 50-60 dolerių. Minimum 3 kartus pavalgyti, daugokit, 200-300 dolerių per mėnesį. Per dieną, atsiprašau, nu kas yra nesąmonė, nes per mėnesį gaunasi 10 gabalų. Kosmosas. Plius mums yra svarbu žinoti, ką mes patys valgom. Ir mes, jeigu namuose tą valgom taip pat labai panašiai, daržovės, mėsa, ten vištiena arba dar kažkas, plius ryžiai, grikiai, žuvis, saldi bulvė, paprasta bulvė ir taip toliau. Mūsų skrandis jau yra pripratęs prie tokio maisto, jisai normaliai reaguoja, nes, žinau, krūvą atveju žmonės būna atvažiuoja į kitas šalis, pradeda valgyti vietinę virtuvę ir prasideda. Viduriuoja, skrandžiui kažkas yra negerai, nes jisai nesupranta, jisai yra nepripratęs prie tokio maisto. O mes atvykę čionais, mes nevalgom šlamšto, mes sutaupom daug pinigų ir mes puikiai jaučiamės. Ir svarbiausia, kad rodo jums pavyzdį, kad tai yra įmanoma. Aš specialiai nerišinėjau video šito vakar arba užvakar, kada mes buvom Venice Beach'e, kada mes buvom Santa Monica'e, kada mes buvom kitose rajonuose ir vakar mes buvom Hollywood'e ir Los Angeles'e šiek tiek apažiavom. Aš norėjau tai padaryti specialiai tada, kada atsilgs biškiai emocijos. Suprantat, Los Angeles, jisai šiaip pats yra toks nemažas miestas, bet dažniausiai žmonės galvoja, kad Los Angeles tai yra ten, sakykime, ir Santa Monica, ir Venice miestelis, ir ten Marina Del Rey, ir Kalabasas, ir Malibu, ir visa kita. Iš tikrųjų, tai skaitoma šiek tiek kitaip. Los Angeles yra toks kaip ir labai, teritoriškai nėra labai didelis miestas, o ten, sakykime, Malibu, Kalabasas, Topanga ir visa kita, tai yra tokie savotiški miesteliai, kurie jau kaip ir įeina į Los Angeles rajoną, bet tai nėra pats Los Angeles. Jeigu mes vat, kalbėsim apie patį Los Angeles, vat, kas yra centras, sakykime, ne, vat, Hollywoodas, jeigu mes jį paimsim kaip centrą, iš tikrųjų tai yra baisus miestas. Vat, labai keista tai sakyti ir žinoti, bet jeigu jūs kada nors jūs atvyksit, nemiegokit, ta prasme, nenakvokit, neimkite viešbučio kur nors pačiam Los Angeles arba pačiam Hollywood'e. Taip, čia yra pigiau ten, sakykime, 120-150 dolerių už naktį galima surasti. Bet įspūdis pas jūs bus labai prastas. Man atrodo, kad jums paliks labai prastą įspūdį būtent Los Angeles. Nes Hollywood'as purvinas, keistuolių daug, narkomanų, benamių ir visų kitų. Pats centras downtown, mes kurią dieną irgi nuvažiuosim, jums nufilmuosim, tai vadinama yra tokia šešta gatvė arba Skid Row. Nu ten iš visų, supranta, ten visa gatvė didžiulė, ir sakykime, vien benamio palapinės, jūs visą tai pamatysite ir tai iš tikrųjų bus jums šokas. Aš jums rekomenduoju padaryti tą patį, ką maždaug padarėm ir mes, kada apsigyvenom prie Los Angeles. Imkit kažką iš brangesnio, sakykime, rajono arba brangesnio miestelio.
Tas pats, ta pati gali būti Santa Monika, gali būti tas pats Kalabasas, gali būti kiti rajonai, bet būtinai pasižiūrėkit. Galbūt šiek tiek į apačią pasižiūrėkit, koks nors Huntington Beach, Newport Beach. Tai yra prabangesni, geresni, žymiai ramesni rajonai, be benamių, narkomanų, keistuolių. Ir suprantat, jeigu jūs niekada nebuvot būtent čionais Amerikoje, čionais šitie keistuoliai, jie kietokie. Mes Europoje, Lietuvoje, mes apkeliavę su žmona beveik visą Europą, mes niekur nematė tokių keistuolių kaip čia. Kodėl jie čia taip elgiasi, aš nežinau, ar tai jie paveikti narkotikų arba dar kažko. Jie va, tiesiog eina gatve ir jie gali rėkti, jie gali ten tipo smugiuoti kažką, jie gali kažką... Va, konkrečiai agresija kažkokia tai leis, tiesiog, sakykim, vat lapas guli nuo medžio nukritęs, jisai vat rėkia ant to lapo. Jie labai keisti čia būtent. Europoje tokių nebėra. Ir vat gyventi, jeigu ypatingai jums saugumas yra vertybė, kaip vat mums, ypatingai mano žmonai, tai gyventi šalia tokių vat keistuolių, arba toj gatvėje, kur yra palapinės, benami, arba jų šiaip yra daug ir yra purvina, nemalonu ir jums susidarys labai prastas įspūdis. Geriau šiek tiek galbūt pataupyti pinigų, bet atvaryti geresnį miestelį šalia Los Andželo, o norint atvykti į Holivudą, pasižiūrėti ten, sakykim, Žvaigždžių alėją, tą Dolby kino teatrą, tai yra kinų teatrą, kur Oscarai įtikinėjami ir taip toliau, galima atvykti, man atrodo, vienai dienai maksimum. Po to jau, sakykim, ten galima nuvykti ir į Venice Beach, ir į Santa Monica, į Malibu ir taip toliau. Bet gyventi pačiam Los Andželė aš tiesiog nerekomenduoju, nes jums susidarysite tikrai labai labai prasta nuomonė ir sakysit, Amerika yra vien tik tai šiukšlynas, narkomanai, benamiai ir kažkokie tai keistuoliai, nes ten jų tikrai labai daug. Savęs pažinimas yra labai labai svarbus dalykas. O pavyzdžiui, ką aš supratau per šią kelionę, aš ir taip tą žinojau, nu, bet pas mane buvo tokios mintys, nežinau, ar tai tiesa ar ne. Bet šitos kelionės metu aš suvokiau, kad tai iš tikrųjų yra tiesa. Vat viską, ką jūs matot, visas tas nuotraukas, visus šitos video, žmogus montuoja ir taip toliau, aš ten sėdžiu, keliu visą naktį šitą medžiagą tam, kad montuotojas galėtų prisėsti sumontuoti ir kad jūs pasižiūrėtumėt. Bet būtų melavimas iš mano pusės, jeigu aš sakyčiau, kad tai aš darau dėl savęs. Man yra įdomu iš tikrųjų ir noris su jumis pasidalinti. Ant kiek yra svarbu tą suvokti ir tada tarsi neprikeištauji pats savo, tada yra lengviau kūrimas turinys, lengviau rašomi tekstai, lengviau daromas nuotraukos, nes tiesiog norisi kažko su žmonėm pasidalinti. Ir iš tikrųjų aš pastebėjau, kad nėra tai, vat, kur aš bebūčiau, atrodo geroje vietoje esu, noriu su kažkuo pasidalinti. Kažkur keliauju, noriu su kažkuo pasidalinti. Ir pas mane tas iš tikrųjų jau nuo 2013 metų, kai aš pirmą kartą sukūriau savo Facebook puslapį ir pradėjau dalintis įvairiais patarimais, sveikatingumo pusė ir taip toliau. Ir visą tai, kas evoliucionavo, dabar sakykim, tai kelionės, prieš tai buvo podcastas, dabar podcast anglų kalba, visa tai yra vien dėl to, kad aš tikrai noriu kažkuo pasidalinti. Kai man yra gera, man norisi dalintis tuo ir su kitais. Taip kad, bičiuliai, laukiu visada jūsų grįžtamo ryšio. Man labai svarbus jūsų komentarai, rašykit komentaruose, nes jūs man padedat kurti turinį. Man tada aiškiau, ko jūs norite, apie ką jūs norėtumėte, kad padaryčiau video, su kuo, ką papasakočiau, kur nukeliaučiau ir taip toliau. Taip kad jūs drąsiai reikškitės komentaruose. Aš skaitau visus komentarus absoliučiai. Galite man drąsiai rašyti Facebook'e. Aš ten taip pat skaitau visas jūsų žinutes ir laikas nuo laiko, kada galiu, be abejo, kiekvienam iš jūsų atsakau. Taip kad turinys yra kūriamas ir dėl mūsų, bet taip pat ir dėl jūsų, tai yra dėl žiūrovų.
važiavom į dambą ir man vadimas draudžia žiūrėti į dešinę pusę, nes ten bus wow vaizdai. Bet aš šiaip pamenu, kad kai vadimas buvo Amerikoje vienas, jis siuntė man nuotraukas. Ir aš pamenu, kad ten bus alė, kaip atrodo, kaip didelis krioklys. Tu žiūri į apačią ir ten yra tiesiog wow, vanduo labai daug. Labai labai gilu, žodžiu, toksai nerealus krioklys. Tai tuoj einam pažiūrėsim, kas ten yra iš tikrųjų. O, smadrys, baiga vandu. Aš nežinau, kamera perduos tą didumą. Jūs neįsivaizduojat, koks mastas. Wow. Bičiuliai, sveiki, mes esam kažkur Nevados šiaurėje, mes keliaujam link Jūtos, šiandien turėtumėm nakvoti kitoj valstijoje Jūtos, nes mes nutarėm į Grand Canyoną važiuoti ne iš apačios, ne South Rim žiūrėti, o North Rim. Sakoma, kad ten yra žymiai mažiau turistų ir žymiai gražesni vaizdai ir galima pasižiūrėti ne minioj žmonių, lemba didelis vėjas, žinokit labai, o ten labai labai individualiai galima pasižiūrėti didįjį kanjoną. Važiuojam tenais, apsistojusim Jūtos valstijų ir prie pat mūsų bus trys nacionaliniai parkai. Numeris vienas, tai bus be abejo didysis kanjonas, numeris antras, tai bus Antelopės kanjonas, pamatysit nuostabias nuotraukas. Ir trečia, tai Ziono parkas, irgi nuostabus, labai gražus. Dabar mes atvažiavom į tokią labai labai autentišką, aš labai tikiuosi, amerikietišką kavinę, pavakarieniaujam šiandien. Virš 1000 kilometrų mes pravažiuosim iki visų viešbučio. Visi pavargę, varom valgyt, o jūs žiūrėkite toliau vlogą. Mes esam Jūtoj, čia tai yra ketvirtojo valstija, kurioje mes pabuvom per šią visą kelionę. Šiandien subūdom ne taip anksti ryte, nes naktį buvo gan šalta ir mes nenorėjom keltis 5-6 ir varyti į kanjoną, nes ten turbūt mes sušaltumėm. Dabar yra 9 valanda ryto, varom iš pradžių į vieną kanjoną, vadinasi Antelope Canyon. Ir po to čia maždaug 25 mylios, apie 40 km. Ir po to varysim prie didžiojo kanjono, prie šiaurės pusės, ten sako, mažiau turistų, žymiai gražiau. Iki ten važiuot virš 2 valandų, visą dieną šiandien būsim ant kojų. Čia, kaip matot, už nugaros kažinkas absoliučiai, tiesiog paprasta Jūta, kaip suprantu. Žmonės kitokie, sakykime, visiškai kitokie. Vat, pavyzdžiui, Kalifornijoje, ten Los Andželė. Toks jausmas, kad visai kita nacija, visai kiti žmonės ir taip toliau. Bendrauja kitaip, kitus žodžius naudoja, atrodo kitaip, nu viskas absoliučiai kitaip. Ir va čionais jaučiasi tas autentiškumas. Ir kai manęs paklausė, sako, vadimai, kas tau yra Amerika, aš nepasakyčiau, kad man Amerika ten yra Los Andželas, New Yorkas arba Miami arba dar kažkas. Man kažkodėl Amerika asocijuojasi būtent su tokiais vat laukiniais savotiškai vakarais. Tai vat būtent tokiose žemėse ir buvo visi tie kaubojai ir Wild Wild West, viskas buvo būtent šituose laukuose, tai yra Jūta ir šiek tiek netgi aukščiau, labai didelė teritorija, tai yra laukiniai
vakarai. To jums parodysim viešbutį, kuriame apsistojome. Beje, kaina labai gera, 89 biros doleriai už naktį, plus kažkoks tai mokestis, apie 100 dolerių, doleris euros, beveik vienas prie vieno. Tai yra labai gera kaina, fainas, paprastas viešbutis, nežinia kur, tiesiog permingi, sėdė į automobilį ir tiesiog varai. Matot, stepės už manęs, nieko kito, bet kelionės metu jūs pamatysite, kur mes važiuojam ir iš tikrųjų apaksit pagalais. Laikas, komentaras. Noriu pasakyti, kad mes randamės kažkokioje kitoje planetoje. Sveiki atvykę į Arizoną. Užsisakėm tris patiekalus. Čia belgiškas vaflis su braškėm. Čia nes pas žmona yra kaubojiški pusryčiai, o pas mane yra kažkoks tai vegan pusryčiai su vat štai tokia duona. Kuros 12 dolerių, 13 dolerių, 9 dolerių. Ir vaizdas galite pamatyti patys, su kokiu vaizdu mes valgom, mums skanaus, jūs veikite gražius vaizdus.